Sugebėtų atlikti tai, ką aikštelėje išdarinėjo šios pertraukos metu NBL šokėjas, tačiau dabar jos jau paliko Šiaulių krepšinio aikštę, o į ją grįžta Maskvos CSKA komandos penketas Andrejus Kirilenko, Andrejus Svetisovas, Vladanas Alanovičius, Dmitrijus Domani ir Gintaras Einikis. Pagrindinės CSKA komandos pajėgos, išskyrus šiek tiek traumuotą Igorį Kudėliną. Gintaras Einikis patarė, kaip reikėtų išmesti ginčo kamuolį Agni Perkonui, o šiauliečiai taip pat netrukus grįž į aikštę, grįž tam, kad pratestų šią dvikovą ir pabandytų daužti Maskvos CSKA komandą. Giedrius Pečiulionis, Žydrūnas Valuckis, Robertas Stankevičius, Sigitas Birutis ir Rolandas Vaičiūnas. Neturi pernelyg daug pasirinkimo Antanas Reika, prieš šios rungtynės netgi apgailestavęs, jog šansas pažaisti su tokio lygio komanda išpuola ne taip jau dažnai. Ir blogiausia, kad net ir tam momentui atėjus tu savo gruotose neturi visų geriausių žaidėjų, su kuriais kartu galėtum mesti daug rimtesnį iššūkį tokiai ekipai kaip Maskvos CSKA. Na, priminti, bet rumuoto Roberto Gedraičio, kuriam buvo atlikta menisko operacija, dar negali žaisti ir rumuotas komandos įžaidėjas Vaidas Pauliukėnas. Sigitas Birutis prasižengė antrąjį kartą. Andrejus Kirilenka. Dabar Maskvos CSKA komandos sugebėjo persvarą tam pat dar akivaizdesnė, kad į aikštę įėjo ir Andrejus Svetisovas. O Vladanas Alanovičius primena, jog maskviečiai turi neblogą ir gynėjų liniją. Taiklus metimas iš toli. Ir šis tritaškis vėl CSKA komandai sukrauna 5 taškų pranašumą. 68-63. Vienas iš svarbiausių momentų dabar šios dienos rungtynėse šiauliečiams. Rizikingas perdavimas. Ir Birutis labai ramiai ir tvarkingai, 2.65-68, vėl tik vieno metimo atstumo atitrūkė yra maskviečiai, sužaidus beveik minutę ketvirtajame šių rinkinių kelinyje. Svetisovas, aikštė dabar bando gintis šiaulių komandos krepšininkai ir Sigitas Birutis gaudydamas Svetisovą sukerta pastarajam per rankas. Tai jau trečioji asmeninė jo pražanga ir antroji komandinė pražanga šiame kelinuke, kuriame nesužaidė komandos dar net ir vienos minutės. Alanovičius. Žinyba šiauliai turi būti parengę labai gerai, jeigu nori apsiginti nuo Maskvos CSKA atakų. Ir Gintaras Einikis, baudžiamas asmeninė pražanga, pasiremė ant savo varžovo nugaros ranka Gintaras Einikis, nugriebdamas kamuolį tiesiai nuo priešininko galvos. Ir antroji asmeninė pražanga Maskvos CSKA komandos vidurio polėjui. 65-68, šiauliai turi kamuolį. Maskviečių spaudimo. Spaudimas kol kas nieko gero neatneša, tačiau nepataiko Žydrūnas Valuckis. Antrasis jo pramestas tritaškis iš šios rungtynėse. Prisėjame ketvirtajame kelinuke ir Alanovičius vėl diriguoja savo komandos puolimui. Kirilenka perdavimas Svetisovui. Einikis prieš jį Valuckis.
Akisovas pakelia į viršų Birutį ir su žingsniu, ne, Birutį pražanga. Korpusų kliūdė besiveržinti Andrėjus Akisovas, Sigitas Birutis. Ir tai yra jau ketvirtojo jo asmeninė pražanga, jis tampa trečiuoju krepšininku Šiaulių gretose, kuris atsidūrė ties pavojinga penkių pražangų riba. Alanovičius. Akisovas. Netaiklus metimas. Ir nuo matė geriau, nors tai šis centre buvęs krepšinio aistruolis pasiruošęs įrodyti priešingai. Gintaras Einikis, dar vienas taiklus dvitaškis, 70-65. Vėl 5 taškų skirtumas, žaidus 2 minutės ir 10 sekundžių. Rytoj Maskvos, sakant, šiandien iš karto rungtynėmis kviečiai grįžta į Vilnių, kurie apsistoja ir rytoj sužais rungtynės antrasis. Šią savaitę rungtynės su Vilniaus Lietuvos ryto pečiulė. Giedrius Pečiulionis nusvilis dar taip reikalingo žybalo į ugnį ir vėl užveda visus tiek komandos žaidėjus, tiek ir fanus. Tai sakim, tai įstilgis visą arenos erdvę. Gintaras Einikis savo būdingų stiliumi labai sėkmingai tvarkosi su keturias pražangas turinčiu Sigitu Birutį. Birutis. Alanovičius iškrapto kamuolį, stabdo jį aikštės viduryje Žydrūnas Valuckis, taip nutraukdamas greitą kontrataką, kuri 99% tikimybė būtų pasibaigusi dviem taškais. Tai yra ketvirtoji Valuckio pražanga. Ir iš kartų žaidėjai keičiasi šiauliečių gretose, vietoj Pečiulionio į aikštę grįž Žydrūnas Urbonas, o atrodo, jog keturias pražangas gavusi Birutį pakeis Audrius Danusevičius, tačiau jie į aikštę galės grįžti jau po minutės ir pertraukėlės. Beveik 3 minutės jau praėjo nuo ketvirtojo kėlinio pradžios. Maskvos CSKA komanda vėl pirmauja 4.7 68 ir dar turi galimybę vėl kiek sutvirtinti savo poziciją. Alanovičius turi rankas. Vėl painus CSKA komandos viražai šiaulių baudos aikštelėje ir paprastas Gintarainikas sprendimas. Metimas netaiklus ir Andrėjus Petisovas numuša kamuolį už aikštės ribų, taigi dabar jau šansas Šiauliam. Lekia į priekį Pečiulionis, puikus perdumas pakrepšė atsidūrusiam Audriui Danusevičiui ir pastarai atrodo stumtelį Gintaras Einikis, prasižengdamas trečiąjį kartą. Ir tai yra antroji komandinė CSKA pražanga šiame kelinyje. Šiauliai jau yra surinkę 4 komandinės pražangas. Danusevičius prieš jį Petisovas ir Danusevičius drąsiai žaidžia. Audrius Danusevičius tarsi prieš jį būtų įprasti jam varžovai iš Lietuvos krepšinio lygos. 14 taškų Danusevičiaus sąskaitoje ir turint omenyje, dauguma jau buvo pelnyta grūmintis arba su Fetisovu, arba su Kirilenka, arba su Gintaru Einikiu. Tai yra nepaprastai geras rodiklis. Taiklus baudos metimas 69-72. Abu kartus pataiko jaunasis Audrius Danusevičius ir skirtumas sumažėja iki 2 taškų, 70-72. Na, dabar jau perėjo į asmeninį gynybos būdą. Petisovas iš 3 taškų zonos, taiklus metimas. Andrėjus Petisovas sušaudo šiauliečių gynybą ir padidino skirtumą iki 5. Ir gražu, Žydrūno Urbono reidas pasinaudojo pergalės nuotaikomis Maskvos CSKA komandos penkete, kuris neskubėdama žingsnis po žingsnio grįžinėjo prie savojo krepšio ir dabar už tai atsiima iš Valerijos Stefanenkos Andrėjus Petisovas. Jo tritas kisako beveik beveikis, kadangi čia pat vyras, kad sakė Žydrūnas Urbonas. Na, teko būti Maskvos CSKA komandos treniruotėje ir teko stebėti, kaip griežtai, kad net diktatorius tai reikalauja iš savo žaidėjo visiško paklusnumo. Valerijus Stefanenka paprastai už aikštės ribų, ne krepšinio aikštelėje. Šis krepšinio specialistas ir buvęs krepšininkas yra, na, turbūt vienas iš maloniausių pašnekovų apskritai visame Europos krepšinio pasaulyje, tačiau kuomet kalbama apie taškus, kuomet kalbama apie žaidimą,
Jis nevengia paberti net pačių didžiausių rusiškų keiksmažodžių ir pripažintom savo komandos žvaigždėm. 77-72. Gražos persimas po krepšio ir dabar jau jokaudamas kalą kamuolį į krepšį Andrejus Kirilenka. Vėl suveikia tandemas Fetisovas Kirilenka. Ir CSKA komanda įgyja jau 7 taškų persvarą. 79-72. Šiaulių komanda dar net negalvoja apie baltos vėliavos iškelimą. Giedrius Pečiulionį. Pašoka nedidelį šokį virš Maskvos CSKA komandos krepšio lanko ir nusileidė ten, kurį ir nori matyti visi Šiaulių komandos fanai. 75-79, vėl 4 taškai skiria komandai. Kirilenka perima kamuolį Pečiulionis, galima žaisti toliau, pabėga Valutkis, pasiveja kamuolį ir pelno taškų. 77-79, štai jums puikaus kovingumo pavyzdys. Pavyzdys, kaip kartais galima laimėti, galima siekti pergalės, net ir neturint tam visiško gero pajėgumo ir aukštos klasės žaidėjų, jeigu tik tai yra komandinė dvasia, jeigu yra geras treneris ir jeigu yra beprotiškas noras laimėti. Ir reklaminė minutės per traukėlę. Taigi 4:42 ir vėl atgyvusios viltys po Šiaulių komandos snaiperio Giedriaus Pečiulionio tritaškio, kuris papildė Pečiulionio sąskaitą jau iki 23 taškų. 6 taiklus tritaškiai iš 10. Ir grįžta į aikštę vėl Šiaulių ir Maskvos krepšininkai Andrejus Kirilenka, šiandien pridaręs daugiausiai nemalonumų. 21 taškas prie sąskaitą, 18 atkovotų kamuolių ir jeigu neklystu, 4 blokuoti metimai. Taigi Dmitrijus Zobanyj ir Vladas Zalanovičius pradeda savo komandos ataką ir parodamas toks kitų serinys. 2 taškus pelno Gintaras Einikis, vėl nutildydamas tą daugia tūkstantinę minę ir Žydrūnas Valutskis vėl pradeda ataką kartu su savo komandos draugais, turėdamas 4 taškų deficitą. Čia pat prasižengia Rolandas Vaičiūnas, atsistūmęs nuo savo varžovo. Tai yra 4 pražanga ir Šiaulių komandoje jau 5 žaidėjai yra surinkę po 4 asmeninės pražangas. O jiems dar teks atsilaikyti mažiausiai 4 minutės. Pečiulionis. Ir pražanga Žydrūnui Urbonui. Jeigu taip, tai yra šio krepšininko finalo šios dienos rungtynėse. Taip, taip, 5 asmeninė pražanga, sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio Žydrūnas Urbonas, kuris šiandien buvo vienas iš rezultatyviausių, pelnė 12 taškų. O Valerijaus Stefanenkos patarimai Vladui Nailanovičiui ir Gintarui Einikiui. Ir skamba ačiū, ačiū Žydrūnui Urbonui. Metimo linijos taiklė, pirmoji bauda 82-77. Didžiulio patirtį turintis Maskvos CSKA komandos žaidėjai. Ir niekas kitas puikiai moka žaisti svarbių ir lygių rungtynių pabaigas. Nors štai Dmitrijus Domonyj ir prameta baudos metimą. 4 minutės lygiai iki kėlinio pabaigos. Šiauliai jau įmetė 77 taškus. Šiaip jau gynybą garsėjančiai Maskvos CSKA komandai. Pečiulionis, Valutskis. Sevičius atitolsta nuo krepšio, meta iš 3 taškų zonas ir nepataiko Žydrūnas Valutskis, kuriam šiandien tolimos distancijos ir aptarsi užkerėtas. Iš 5 tritaškių ne vienas nebuvo taiklus. Rolandavičius vėl perdino su krepšiu, tačiau laukęs kamulio į perimą Žydrūnas Rolandas Vaičiūnas, skubai prieki Žydrūnas Valutskis. Ir dabar jau stabdo ataką. Ir koks gražus Andrejaus Fetisovo blokas, nepalieka jokių šansų Robertui Stankevičiui. Andrejus Fetisovas nublokdamas kamuolį į 4 eilę. Ir čia paskutinysis kamuolį Vladanas Alanovičius. Kol kas neturi garantuotos pergalingos persvaros Maskvos CSKA žaidžiant Šiauliuose. Patys netikėčiausiai įvykių posūkiai, štai kaip ir ką tik dabar matytas epizodas, kuomet Dmitrijus Domonyj ne tik perima kamuolį, tačiau ir užbaigia savo išpuolį gražių dėjimų iš viršaus. 84-77 ir Šiaulių komandai dabar tai yra pačios sunkiausios minutės, kovoja beveik 30
7 minutės kaip lygus su lygiais, dabar po truputį pradeda atsilikinėti Šiauliai nuo savo priešininkų, tiesa, dar pasiduoti per anksti. Tai įrodo Robertas Stankevičius, jo aštrus reidas, 2.79.84. Valanovičius, 5 sekundės, Valanovičius, vis dar su kamuoliu jis, Sekisovas, pasakina Vaičiūro, perdavimas Kirilenką ir dar vienas dėjimas iš viršaus. Štai, taip, štai prieš tokias atakas, prieš tokią galingą jėgą. Šiauliečiai nieko negali prieš pastatyti, tačiau jau buvo pasibaigęs atakai skirtas laikas. Vėlgi nepavyksta išgirsti iš karto sirenos skelbiančios apie šį taisyklių pažeidimą Šiaulių arenoje dirbantiems arbitrams. Bet kuriuo atveju tokia buvo verta štai šio pakartojimo. Tačiau rezultatas nepasikeitė. 79-84, Šiauliai atsilieka 5 taškais, 2 minutės ir 20 sekundžių. Ir dar viena pražanga besiginančiai Maskvos CSKA ekipai. 14 numeris Dmitrijus Domony prasižengė trečiąjį kartą. Tai yra ketvirtoji komandinė CSKA ekipos pražanga. Dabar pagal šį rodiklį Šiauliečiai susilygina su Maskvos krepšininkais. Danusevičius. Ir dabar jau jo metimas blokuojamas. Nepaisant to nesutrikęs Danusevičius atkovoja kamuolį, atiduoda į Vaičiūną. Vaičiūnas žino, ką su juo daryti. Geriausiai yra mesti krepšį. Dar šiandien Orlandas Vaičiūnas daro labai taikliai. Iš 9 minučių su 6 pasiekė tikslą. Ir skirtumas vėlas ir baigsis ir mūsų su Orlandas. Padeda gerti Orlandas Vaičiūnas, tačiau prasižengia jam. Tai yra penktoji asmeninė pražanga. Virsta ąžuolai Šiaulių komandoje prie 5 pražangų klubo nario Žydrūno Urbono. Dabar prisijungia ir Rolandas Vaičiūnas. 14 taškų pelnės krepšininkas. O Vladanas Alanovičius prie baudų metimo linijos treniruojasi, ruošdamasis 2 metimam, kurie gali padidinti CSKA pranašumą. Alanovičius jau baudas metė 2 baudas, apie jas pataikė. Nedaug tikimybės turbūt, kad šis prityrės Kroatijos rinktinėje daugelį kartų stovoja žinėjęs. Antrasis taip pat taiklus, 86-81, vėl 5 taškai skiria komandas. Robertas Stankevičius, dabar jau jam tenka imtis į žaidėją vaidmens. Giedrius Pačiulionis prasidėjo prieš paskutinę rungtynių minutę. Stankevičius, perdavimas Danusevičiui, Danusevičius tolin Gervi Džambi, lieka 5 sekundės atakai, Pačiulionis meta, nepataiko ir kamuolį nukabina nuo Stankevičiaus rankų. Aukščiau iš tokias skambinėjus Kirilenką, minutė 30 sekundžių. CSKA komanda, nors ir sunkiai su tam tikrais sviravimais, vis tik įgyja tam nedidelę persvarą. Ir dabar bandyti išlaikyti, gal net ir padidinti pasviesiai. Gintaras Einikis išmuštas kamuolys jam iš rankų, skubai į priekį Pačiulionis. Ir čia pat Kirilenka vėl puikiai žaidžia gindama savo krepšį. Gintaras Einikis. Šaltakroviškas kablys, taiklus 2 taškis, 88-81, 7 taškai ir minutės per traukėlę, kurios dabar prašo Antanas Reika. Minutė 6 sekundės lieka iki rungtynių ketvirtojo kėlinio pabaigos, grįžta į aikštę Maskvos CSKA krepšininkai, 88-81, 7 taškai skiria komanda, Šiaulių ekipai lieka minutė, kiek daugiau nei 1 minutė. Su kamuoliu dabar Arvydas Čepulis, Gervi Džambis. Atakai lieka 8 sekundės, Danusevičius. Liečia, atrodo, jo mesta kamuolio Andrėjus Kirilenka, kad ir kaip stengiasi kabulio atakuoti dabar Šiaulių komandos vidurio polėjas. Mes ir jo, jam nepavyko permesti Andrėjus Kirilenkos. 88-81, dar perima kamuolį į Šiauliai, vis dar gyva viltis. Čia pat užgesina nupūsdamas kamuolį Andrėjus Fetisovas. Šypsos ir Antanas Reika, na bent jau gali didžiuotis tuo, jog šiandien Antanas Reika auklėtiniai vėl atidirbo 10-balėje sistemoje 10 balų. Ir tik tai rungtynių pabaigoje Maskvos CSKA krepšininkai
įrodė nedidelę savo persvarą. Dar vieną minutės per traukėlę. Dabar jau jos likus žaisti 28 sekundės. Prašo Maskvos CSKA komandos vyriausiasis treneris Valerijus Tichonenka. Taigi 27.7 sekundės lieka iki Šiaulių NBL turo atidarymo pirmųjų rungtynių pabaigos. Na, šiauliečiai čia dar, dabar jau kitą savaitę, jeigu neklystu antradienį, bandys išplėšti pergalę rungtynėse su Polonijos klubu, kuris pirmadienį žais su Vilniaus Lietuvos ryto, o antradienį atvyks čia į Šiaulius. Na ir grįžta į aikštę tradiciškai paskutiniai Šiaulių komandos krepšininkai. Robertas Stankevičius gražins kamuolį į aikštę, be jo aikštėje Arvidas Čepulis, Giedrius Pačiulionis, Audrius Danusevičius ir Hervi Džambis. Pačiulionis, jam atiduotas kamuolys, bando jį dengti ir sėkmingai apsigina Dmitrijus Domani. Tai dabar jau neskubamas CSKA krepšininkai, stabdo ataką Vladanas Alanovičius. Paskutinės rungtynių sekundės. Dmitrijus Domani, vėl perdavimas Einikis. Porą dienų, būtent iš šios vietos, jis savo tritaškių metimų nužudė Vilniaus Lietuvos rytą. Petisovas vėl perdamas Kirilenkai. Du taškai, Kirilenka krenta ant grindų, čia pats stojasi, atrodo išvengia rimtesnė susižeidimo Andrėjus Kirilenka. Ir dar priverčia prasižengti Giedrių Pečiulionį. Čia pat vėl atstatomi yra diplomatiniai santykiai tarp Pečiulionį ir Kirilenkos. Atsiprašo patyręs Giedrius Pečiulionis savo jaunojo oponentą. Maloniai su šypsena priima atsiprašymą Giedrius Pečiulionis. Tai yra Andrėjus Kirilenka ir štai dabar šis krepšininkas jau prie baudų metimo linijos. Jau praėjusiame sezone jį atkreipė dėmesį ne tik Europos krepšinio pasaulis, tačiau ir NBA skautai. Ir šio žaidėjo tobulėjimas pastebimas ir šiame sezone. Baigėsi rungtynėms skirtas laikas, taigi CSKA komanda švenčia nelengvai iškovotą pergalę 91-81, o CSKA komandai ir savo ekipai visų pirma už gerą žaidimą dabar dėkoja Šiaulių krepšinio arenoje susirinkę žiūrovai, taigi CSKA komanda išlygina pergalių ir pralaimėjimų santykį, rezultatas tampa lygus 2-2, nuo netrukus jūsų dėmesį žaidimą.